Nepaisant valdžios sprendimų didinti minimalią algą ir pensiją, skurdas Lietuvoje toliau didėja. Skurstančiųjų padaugėjo 3 procentais, 80 tūkstančių, maždaug tiek žmonių gyvena Kauno rajone. Iš viso ties skurdo riba pernai Lietuvoje gyveno 640 tūkstančių žmonių, daugiau nei penktadalis visos Lietuvos gyventojų. Labiausiai skursta bedarbiai, beveik pusė vienišų vaikus auginančių mamų, trečdalis pensininkų. Iš Baltijos šalių Lietuvoje skurdas yra didžiausias, nors pajamų riba mažiausia. Skurdo riba Lietuvoje yra 259 eurai, Latvijoje 30 eurų didesnė, o Estijoje kone 150 eurų didesnė ir siekia 394 eurus. Taigi, kodėl toliau Lietuvoje skurdas didėja? Pasikalbėkime studijoje, turime ekonomistę Aušrą Maldeikienę. Labas vakaras. Labas vakaras. Pernai palyginti su užpernai, suma, nuo kurios yra skaičiuojama skurdo riba, padidėjo 18 eurų. Tai kodėl tuomet skurstančiųjų, kaip matome, vis dėlto padaugėjo? Ar dėl to, kad pakilo kainos, ar pabrango gyvenimas? Na, iš tikrųjų, tai, jeigu vidurkis kyla, tai ir skurdo riba kyla. Ten yra išvestinis rodiklis, kuris neturi praktiškai jokio ryšio su gyvenimu. Tie 18 eurų tai toks labai simbolinis šiek tiek tai, ar ne momentas? 18 eurų, pati ta suma. Jūs tikriausiai skaitėte, kad iš tikrųjų, kad žmonės skurstų, tai 2 suaugusių ir 2 vaikų šeima turi per mėnesį išgyventi už 575 eurus. Taip? Už tokį skaitą. Na, tiesą pasakius, kas yra 570 eurų? Tai yra ne pinigai. Tie ne pinigai padalinti 4 žmonėms yra neskurdas, yra elementarus badas, taip? Realiai be abejo tos skaičiai ten bus, žmonės randa daugybę būdų, kaip apeiti, kaip sutvarkyti kažkokios ten šalpėlės, bet realiai mes iš tikrųjų turime tikrai netokį kiekį skurstančių ir jis yra gerokai nepalyginamai didesnis. Dabar, kodėl taip atsitinka? Visas Lietuvos ekonominis modelis yra sutvarkytas tokiu principu, kad augant bendram augimui, ta prasme esant BVP didėjant, tai yra, o BVP tai yra visų mūsų pajamos, tai ne tik gamyba. Iš tikrųjų, vis didesnis kiekis srauto eina tam 15 procentų viršuje, mes naikinam vidurinę klasę ir dabar vidurinė klasė persimesta į skurdą. Iš tiesų, realiai, pavyzdžiui, Vilniaus universiteto jaunas mokslininkas, mokslų daktaras, jis gauna 520 eurų algos ir vakar buvo Facebook'e vienos mokslo daktarės tekstas apie tai, kad jai nedavė bankas būsto paskolos. Žodžiu, universitetų reikia dėstytojų ir rektorius visą laiką tą šneka, bet šitas žmogus uždirba praktiškai sumą, kuri yra žemiau bet kokio, tai yra badas praktiškai. Tai mes, jeigu būtumėm sąžiningi ir jeigu mes turėtumėm politikus, o ne žmonės be moralės, atsakomybės ir meilės tėvynei, aš tą labai griežtai sakau, nemeluojančius, o tiesiog atvirai sakančius tiesą, tai tas skaičius būtų visai kitoks ir dėja skurdas būtų visai kitoks. Aš tiesą pasakius labai nuoširdžiai abejoju, ar aš nesu skurstantis žmogus, prie viso to, kad mano pajamos yra nepalyginamai didesnės, bet kai aš nuo ryto iki nakties dirbdama negaliu išeiti atostogų, kai aš privalau dirbti 4 darbuose, kad uždirbčiau tą adekvačią atseit sumą, iš kurios perku universiteto studentam vadovėlius ir knygas, kad jie netaptų Butkevičiais ir nerašinėtų kliedesių. Tai, ta prasme, tai iš tikrųjų yra skurdas. Žiūrėkit, jūs paminėjote, aišku, faktą, kaip daro, matyti, dauguma dėstytojų ir savo lėšas naudoja tam, kad studentams suteiktų geresnį išsilavinimą. Tai yra mano išskirtinis. Žiūrėkit, bet valdžia džiaugiasi, kad padidino minimalią algą ir deklaruoja, kad tikrai sprendžia ir šitą problemą, ir emigraciją, mes matome tai viešai. Tai klausimas apie vieną iš valdžios žmogų, mūsų premjerą. Šiandien tikrai girdėjau, karšta diena, jūs bandote, kaip sakyt, atsakyti į premjero aplinkos kaltinimus, kad jūs esate neverta būti dėstytojai ir panašiai, bet kalbame apie tą darbą, disertaciją, kurią parašė mūsų premjeras. Ar tenai radote, pavyzdžiui, skurdo problemos aktualijas? Kaip visą tai spręsti ir kokie žingsniai turėtų būti atliekami? Premjeras tos disertacijos nerašė, ją rašė jo mokslinis vadovas, nuo kurio dar būtent gabalais nuplagijuota. Jūs turite faktų, įrodymų? Aš tiesiog konstatuoju faktą, galime eiti į teismą. Aš labai norėčiau, kad mane paduotų į teismą ir mes katedroje tikrai sutvarkysime šitą darbą. Šitą darbą man šiandien nesunki diena, man sunki diena buvo prieš 2 mėnesius, kai manęs Delfis paprašė tą darbą perskaityti, nes iš tikrųjų jo perskaityti neįmanoma. Ir iš tikrųjų vienintelis jausmas, ir taip ir baigėsi mano tekstas, yra neviltis už tėvynę, kurioje mokslininkai šitai pardavinėja sąžinę. Čičinskas, Melnikas, kažkokia Tamošiūnė, nežinau, dar kažkas, tai yra 7 žmonės. Sugrįžkime prie to darbo. Ar tenai buvo ta vieta apie skurdą? Ten nėra darbo, ten yra 163 puslapiai kliedesių, skurdo ten nėra, ten nėra ekonomikos, ten yra nesusijusių frazių
rinkinys. Taškas. Ta prasme, tai mes grįžkime į skurdą, apie jį aš ir sakau. Skurdas visada yra skurdo galvoje pasiekmė. Taip, skurdas ateina į kišenės tada, kada tavo galvoje skurdas. Tai šitą šalį valdo žmonės, kurie turi skurdžias smegenis. Aš esu tiesioginėme eteryje ir aš taip suprantu, kad aš rizikuoju, aš tikrai nerizikuoju. Aš pasiruošusiai ten kovo nors ešafoto. Ir žinot, mes katedrai 2 jauni mokslo daktarai apginė nesenai daktaro matematikos daktaro disertacijas Prancūzijoje. Vienas habilituotas daktaras ir vienas akademikas. Mes skaitėme ir tiesą pasakius, jie visi sakė, Aušra, tai nepakeliama. Formulės nesueina, galų nėra. Žodžiu, sumesta sakiniai. Kodėl tai praeina? Todėl, kad yra skurdas. Todėl, kad mokslininkai pradeda pardavinėti savo smegenis, rašydami tokius tekstus, dėstytojai rašo kažkokius kursinius. Čia suprantat, čia yra tikroji skurdo priežastis. Kai aš ją jums sakau kaip politikė ir kaip politekonomas, aš nesu ekonomistė. Šita sistema, jinai sukonstruota yra taip, kad didėjant pajamoms, turtingieji pasima visą grėtinėlę, o apačios turi vis tą patį skaičių, vis dalintis. Tai mus gelbėja kas? Iš tikrųjų, emigracija, kaip klaikiai tai beskambėtų, yra mūsų išsigelbėjimas. Jinai išima dalį žmonių ir ta suma lieka. Kurie gelbėja čia likusius. Taip, o po to jie dar į tą katiliuką įdeda. Kai jiems dabar bus sunkiau atsiųsti ir kai emigracija natūraliai pradės slopti dėl to, kad keičiasi geopolitinė logika ir dėl to, kad iš tiesų pasaulis pradeda vadovautis nauja paradigma, ta naujoji paradigma yra užsidarimas didesnis, o nebe ta globalizacija, kai tik laksto. Iš tikrųjų, mes turėsime žiaurę situaciją. Mums tiesiog reikia keisti savo smegenis, jeigu norim kovoti, o ne minimalią algą. Ką pasakyti tiems žmonėms, kurie dabar žiūri, tarkim, tie vieniši tėvai, beveik ne pusė jų yra tarp ties skurdo riba, kaip užauginti vaikus, išmokslinti vaikus? Laukti valdžios, kol tuos reikalus išspręs, ar ką daryti? Nieko nelaukti, nieko nebus. Suprantat, čia yra sistemos yra nepralenkiamos. Deja, tai yra sisteminė problema. Aš negaliu čia skaityti valandinių paskaitų, aš parašiau storą knygą apie tai, kur aiškinau ir įmanoma žmonių kalba. Dabar rašau kitą, kur vėl aiškinu. Neįmanoma paaiškinti. Iš tiesų, tie žmonės yra drąsūs, aš jiems lenkiuosi. Aš iš tikrųjų manau, kad jeigu tie žmonės turi kokius nors papildomus darbus, iš kurių bando prisidurti, pagal bet kokią logiką jie elgiasi nedorai, bet šešėlis Lietuvą gelbėja. Lietuvą gelbėja daugybė dalykų. Iš visų metų važinėjimo po šeimas, kurios darbščios ir augino daug vaikų, aš supratau vieną dalyką. Kad normaliai lietuvių šeimai, kurioje yra daugiau vaikųčių, nusipirkti batus normalius vaikų į mokyklą yra. Mes esame labai skurdi šalis. Bet dar kartą kartoju, norėdami ką nors pakeisti, mes turime pradėti galvoti, kas yra tie žmonės, kuriuos mes paskiriam vadovauti valstybei. Kiek tie žmonės turi širdies, kiek jie turi atsakomybės. Iš tiesų panaši istorija buvus Vokietijoje, yra keletą vakarų valstybių buvusių, kada išaiškinta, kad keli sakinius disertacijoje nuplagijavo, tie ministrai iš karto paliko postus. Tiesą pasakius, Butkevičius šiandien grasino mano šeimai. Tad, ta prasme, iš tikrųjų tai yra nedora valdžia. Tik tai vienas klausimas, žiūrėkite, su kaimynais noriu šiek tiek palyginti. Estijoje skurdo riba 100 eurų didesnė. Iš tikrųjų situacija yra labai panaši. Estijoje ir kainos didesnės šiek tiek. Ir iš tikrųjų Estijoje skurdas yra didelis. Ir jeigu jūs pradėtumėte realiai aiškintis, taip kaip aš dabar kalbu, nežinot tą mokslininkų kalbą, mes paskaičiuosim 60% nuo medianos, žmonių kalba tai išverčiama labai paprastai. Jums sukonstruoja, jūs galite 4 pragyventi už 524 eurus, negalite. Aš tiesą pasakius, ilgus metus kartojau, pensininkai, nenorėkite 3 eurais didesnių pensijų, turėsite dar mažesnės ateityje. Ekonomika yra žiauriai piktas ir negailestingas mokslas. Jinai taip viskas surikiuoja, kad gauni tai, ko nori. Tai kai kartais užsinori nerealių dalykų, pensija yra išvestinis dalykas. Jeigu vaikai gyvens gerai, pensijos bus didelės, nes jie automatiškai jas mokės. Bet ne, mes visą laiką pasirenkam kažkokį tokį. Ką reiškia padidinta minimali alga? Aš jums galiu pasakyti, daugybei tūkstančių Lietuvos žmonių tai reiškia mažesnės pajamas. Nes jeigu žmogus turi individualią veiklą, automatiškai jam padidėjo visi mokesčiai. Ir privalomas sveikatos draudimas ir sodra. Taip? O jeigu jis turi sutartis, tarkime, metams į priekį, jis negali savo paslaugos kainos padidinti, reiškia vienam padidėjo, kitam sumažėjo. Kur
mūsų politikai, kodėl jie to nemato? Mes iš vis neturim politikų. Mes turim kažkokių berniukų ir mergaičių, klėdesingus rašinius, kurie sukuria kažkas pseudo kalbas žmonėms, kurie patys 3 sakinių nesurezga. Ir tie 3 sakinių nesurezgantis puskvailiai sėdi Seime ir priminėja mum įstatymus. Bet mes patys taip pasidarėm. Kągi, faktai yra tokie. Ačiū, kad atėjote ir išdėstėte savo nuomonę. Ačiū Jums.